Mėly žiūrovai, taigi išmušė kūrybinio keršto valanda. Kaip tarė, taip ir padarė. Šiuo metu scenoje jūs išvysite specialų šio vakaro pasirodymą. Andrius dainavo su Margarita ir Povilas dainos. Taip, jis visiškai teisus su Ona. Ir jie dainos dainą, pagal kurią Povilas ir Margarita užėmė aukštą antrą vietą Europos ir pasaulio čempionatuose. Sutikite ypatingus šio vakaro svečius. Darkness, forget this wide-eyed fears. I'm here, nothing can harm you. My words will warm and calm you. Let me be your freedom. Let daylight dry your tears. I'm here with you, beside you, to guard you and to guide you. Ypatinga šio vakaro pasirodymas, Ona ir Povilas. Labai jiems ačiū. Kaip jautėtės, kaip Povilai, koks jausmas? Aš labai jaudinausi. Aš irgi. Ona, ir jūs jaudinatės, ar tai tiesa, dėl ko? Taip, tikrai. Todėl, kad man garbė dainuoti su Povilu, ačiū jam už tai. Ir iš tos garbės viską pamiršote, kaip reikia dainuoti scenoje. Nustabu šiandien. Vien įsimylėjusios poros scenoje, viską pamiršusios pasaulyje. Маргарита, koks jums buvo jausmas stebėti šį duetą? Ну, вообще, этот кусочек музыкальный очень дорог мне и Повилосу, потому что последняя программа, кто смотрел Олимпиаду 2006 года, знают, что это наша произвольная программа, с которой мы выигрывали медали. И
И тогда я была Кристиной. А теперь ты себе нашел, наверное, лучшую Кристину, которую ты мог себе найти для этого дуэта на этой сцене. Поэтому... Я должен был отомстить за Андрюса. Ну, конечно. Aš trumpai pabandysiu išversti. Margarita Drobesko sako, kad šis kūrinys buvo be galo svarbus ir Povilui, ir jai dėl to, kad tie, kas stebėjo olimpiadą, matė, kaip jie laimėjo medalius. Ir, na, Margarita Drobesko truputėlį supyko ir sakė, Povilai, turbūt jau susiradai pačią geriausią Kristiną, su kuria galėjai pasirodyti scenoje. Nes tuo metu, kai buvot olimpiadoj, tai Margarita Drobesko buvo Kristina. Bet Povilas Vanagas replikuoja, kad jis turigi atkeršyti už tą Butko, ar kaip jūs sakėte, gerbiama Kristina tikroji, buožgalvis Buškus, jeigu Butkas, kaip jis ten jį pavadino. Без всякой ревности я это сказала, потому что надо быть таким необыкновенным счастливцем, чтобы у тебя были две Кристины. Одна блондинка, одна брюнетка. А настоящая та одна, и то крашеная. Taip, aš dabar išversiu Margaritos Drobesko ir Kristinos Kazlauskaitės pareiškimą. Šutkė čia buvo. Ne, aš čia vis tiek išverš žmonėm reikia, ne visi gi supranta. Tai Margarita Drobesko sakė, kad nu, turbūt laimingiausia žmogus pasaulyje, kuris turi dvi Kristinas, viena blondinė, kita brunetė, o ta tikroji Kristina prisipažino, kad tikra tai šviesi, nors ir dažyta. Viena ant ledo, viena ant scenos. Manęs iš viso, ką nors klausėt. Taip, dabar jūs tą tikroji Kristina galite pasakyti, ką galvojate. Viską reikia. Aš norėčiau negalvot, aš norėčiau šalia dainuot. Ateikit pas mus. Nes, Povilas kviečia, ateikit pas mus. Vanago su tokiu balsu niekada negirdėjau. Iš kur toks balsas, iš tikrųjų, garbė žodis, nu pasakyk, geležinį. Tu jeigu tu tylėsi, tu surūdysi. Klausyk, šitoks gražus balso tembras. Mes jau pradėjom po truputį. Kad neužsibaigtų LNK duetų projektas. Duok Dieve, kad jis neužsibaigtų. Nes tikrai jie dainuoja abudu nuostabiai. Ir kaip būtų gera, aš nežinau kaip jum, nu ir ko šypsotės, reiškia sutinkat. Pamatyti šitą porą dainuojančią, a ne? Ačiū Kristinai už gerus palinkėjimus ir už geras emocijas. Kaip džiugu, kad Lietuvoje tiek daug talentų. Ačiū.